šėlti, veikti, pabandyti ir galiausiai rinkti studijas. Jau antrą kartą kvietė Uostamiestyje įsikūręs Klaipėdos universitetas, atverdamas savo duris visiems, besidomintiems čia siūlomomis studijų programomis. Čia vyko atvirų durų diena, į kurią sugužėjusius moksleivius pasitiko universiteto rektorius, profesorius daktaras Vaidutis Laurėnas, sakydamas, kad ši atvirų durų diena yra tarsi universiteto rezumė. Šiandieną jūs galite gana išsamei su visais savo mažais ir žaliais kapuizais pasidomėti, ką galima ir kaip galima studijuoti Klaipėdos universitete. Čia yra, jeigu galima sakyti, mažas rezumė Klaipėdos universiteto. Fakultetų prisistatymas, o visas universitetas įsidėstęs ir miestelyje, ir mieste. Bet šią prasme, jūs, kiek žinau, šiandieną turėsit galimybės keliauti visas keturias pusės. Bet viena iš tokių pusių, kurią aš jums rekomenduoju, apsilankyti fakultetuose, jų laboratorijose. Ne vien tik tai žodžių pasidomėti, kas jūsų gali laukti čia Klaipėdos universitete, bet gal kokį nors ir mažą eksperimentą atlikti. Moksleiviai atvykę atvirų durų dieną ne tik galėjo susipažinti ir pabendrauti su įvairių fakulteto atstovais, dėstytojais, studentais, bet ir pamatyti, kokios po paskaitinės veiklos galimybės siūlo Klaipėdos universitetas, sužinoti, kuo įdomus moksliniai tyrimai, ar kodėl šiandien dauguma kalba būtent apie inžinerinių specialybių svarbą.